Laidą pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš didžiausio pietų Lietuvos miesto Alytaus, kur BetSafe LKL pirmenybių rungtynėse šeimininkai Alytaus Dzūkija antrą kartą per pasarąsias 5 dienas susitikę su Utenos Juventuso krepšininkais. Drąsiai metą, kaip tik gauna tokią galimybę. Čia tokią galimybę gauna Sušinskas ir Mindaugas Sušinskas. Laiku atliktas ir tikslus perdavimas Sušinskas dar kartą. 3 taškai ir galimybė pelnyti ketvirtą vietos. Mindaugas Sušinskas. Žaidimas nugara į krepšį ir gražiai Mindaugas Sušinskas. Pelno savaitimas iš toli. Chauncey Collinsas nėra pražangos. Chauncey Collinsas iki galo ir visiškai daužo Juventuso gynybą. Alytaus 28% tritaškių, kuriuos pataikė Dzūkijos amerikietis. Kol kas čia žygis Skučas. 2 ir žmogus, kuris šiame sezone vienose rungtynėse perėmė net 8 kamuolius. Čia pats vienas padaro viską ir Valdemaras Chomičius. Alytaus komanda dabar tik 4. Antrajame labai gražus Kėdainių Nevėžiui atstovavusio amerikiečio žaidimas. Čia Julius Jucikas dar 2 taškai su pražanga. Gerą Begovičiaus užsvarą gauna vieno žingsnio persvarą. Chauncey Collinsas ir Loganas McLeanas Alytuje. Vaitkus per Begovičių, toj klusik nuo Vaitkaus metimas. 3 taškai geriau. Skotas. Nemeta iš toli, atmestas kamuolys dar kartą. Šulskis dar kartą taikliai. Vytas Šulskis. Dabar matysim, kaip čia. Seksis tom žemam penketui. Žygis Skučas. Jo Skučas. Collinsas. Daug klaidinančių judesių įveikta. Skučo gynybas sudėtingas ir taiklus jo metimas. O čia ataka. Antras šansas Dzūkam. Danisevičius. Koks perdavimas. Ir Loganas McLeanas. 14. Čia triumfavo Dzūkai ir nuo tada pralaimėjo visas 3 žaistas rungtynės. Roto švieslėdėje. Crawfordas iš toli. Taiklus Bryanto Crawfordo metimas. Tiklus jo perdavimas. Jomantas teoriškai perėmė kamuolį, netgi jo nematydamas. Čia nefiksuojama pražanga. Bet kaip užbaigė ataką? Prieš Bryanto Crawfordą. Crawfordas taip pat su 4 pražanga. Bowie iš toli. Adrianas Bowie. Pataiko Bowie. Adrianas Bowie. Agresyvi gynyba palieka visišką laisvą Egidijų Dimšą, kuris yra paskutinis įves išpolis. Bryantas Crawfordas suranda Kiki Radzevičių ir netaiklus. Metimas su sirena, tad Sintek Dzūkija čia palaužia varžovus. 84-77.